Sveiki, su jumis ketvirtosios NKL savaitės gražiausių epizodų rinkinys, kurį pradeda Trakų aukšto ūgio Luko Brazdauskio blokas oponentui Remigijui Sugintui. Devintoje vietoje praėjusios savaitės dešimtuko karalius Šarūnas Beniušis. Šį kartą Šakių Zanavyko centras Klaipėdoje elegantiškai taranavo šeimininkų krepšio konstrukciją. Aštuntoje vietoje graži ir greita Vilniaus Perlo MRU ekipos ataka. Trimis perdavimais suraskyta Raseinių Rasų gynyba ir galingas Edvino Jezukevičiaus dėjimas. Estafetę iš Edvino Jezukevičiaus perima kitas Perlo MRU narys Rytis Pipiras. Atsilaisvinęs pakilimo taką ir pasiekęs kelionės tikslą jau varžovo baudos aikštelėje. Kauno Žalgirio dublerių klubo narys Laurynas Birutis įsitaiso šeštoje vietoje. Jaunasis milžinas nuskausmina įžūlų Gedimino Butkaus reidą. Tačiau tai ne viskas, ką ketvirtąją savaitę nuveikė Birutis. Joniškio delikateso puolimo garvežys Žilvinas Petraitis aplenkė visas kliūtis ir penketuką pradeda bausme į marijampoliečių krepšį. Likite kartu, Petraičio pasirodymas dar tikrai nesibaigė. Ketvirtąją vietą pradeda dar vienas Perlo MRU komandos greitas puolimas. Tiesa, šį kartą dviejų taškų medžiotoje Dominika Domarka be laimikio palieka negailestingas Rasų puolėjo Justo Petkevičiaus blokas. Trečioji vieta, sveikia sugrįžęs Laurynai Biruti. Varžovo apsuptyje atsidūręs jaunasis žalgirietis be vargo susitvarko su problemomis ir kala kamulį iš viršaus Šakilo Onylo stiliumi. Mūsų dėmesio laukia dar vienas Žilvino Petraičio šou Marijampolėje. Laiku gavęs perdavimą iš Manto Pukinsko, delikateso lyderis baudos aikštelėje parašo apsakymą ir baltieji gali šokinėti. Gražiausių savaitės epizodų tampa greita jaunųjų žalgiriečių ataka. Regimantas Miniotas pateikė juvelyrinį perdavimą naudingiausiam praėjusios savaitės krepšininkui Martynui Echodui, o šiam belieka pademonstruoti savo šuolio sugebėjimus.